gražiai jungiami. Taigi dešinė ranka, standartinis arpedžio pastatymas, kada trys pirštai statomi ant pirmų trijų stygų, bosas užgauna nykštį. Ir šitas preliudas grojamas tik į vieną pusę, nuo boso link pirmos stygos. Taigi lavina ir dešinę ranką. Pirmam taktą pragrojame C akordą nuo boso penkto. Tada nuo ketvirtos stygos minatos bosas. AM akordas. Ir dabar, kaip matote, parašyta AM akordas ir slešas C. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad pagrindinis akordas AM, bet yra pakeistas bosas. Bosas yra donata, tai yra ant penktos stygos trečiam skirsnį, prispaudžiu ją ir groju. Jeigu tai bus labai nepatogu ir mažiukas pirštas bus neklusnus, galite imti nepilną AM akordą. Šiuo atveju spaudžiu ant pirmam skirsnį antrą stygą ir trečią stygą antram skirsnį. Nespaudžiu minatos ant ketvirtos stygos, kadangi jos vis tiek neužgaunu, arpedžio groju tik tris garsus. Ketvirtos stygos nenaudoju, štai jos galiu ir nespausti. Ir pridedu tada trečią pirštą. Taip yra groti šį preliudą lengviau, negu groti. Bet jeigu norite pasitreniruoti ir palavinti, žymiai efektyviau, aišku, ir naudingiau būtų, kad išmoktumėt su mažiukų pirštų, su ketvirtu. Nes dažnai būna, kad grojam AM akordą ir panaudojam bosą. Taigi galėtume šiuo atveju naudoti pilną AM akordą ir pridėtinius bosus keisti. Jeigu sunku, galite ir pirmo antrų pirštų. Sekančiam taktui akordas D. Mes žinom šitą D akordą ir dažniausiai grojam su trim pirštais. Pirmam skirsnį pirmą stygą, antram trečia ir trečiam antra. Bet mums bus reikalingas bosas F nata, kuri randasi ant ketvirtos stygos trečiam skirsnė ir mums trūks pirštų, todėl dažnai dėjom akordą grojom, panaudojom ant antros stygos trečiam skirsnį spaudžiam su ketvirtų pirštų re natą, kad trečias pirštas galėtų užgauti ant ketvirtos stygos fa natą. Pasimokite DM akordą groti pirmų, antrų ir ketvirtų pirštų. Ne trečių, bet ketvirtų. Tai yra vėlgi labai dažnai naudojama, kadangi bose atsilaisvina trečias pirštas, kuris gali. Todėl jums bus labai naudinga tai pasimokyti. Ir tada paliekam pirmą pirštą vietoje. Antras ir trečias pirštas kyla į viršų, gaunam G7 akordą su šeštu bosu ir tada su penktu. Vadinamas išrišimas iš D akordo į G7. Ir antroji eilutė C. Keisti kaip ir nereikia. Toliau eina akordas A7. Kaip žinote, A7 dažnai grojamas A akordas be viduriuko, arba tais pirštais, arba tais. Bet kadangi trečia styga sol, kuri mums reikalinga, kad būtų A7, A7 akordas, šiuo atveju šitą sol perkeliamą aukščiau ant pirmos stygos trečiam skirsnėje. Ir todėl aš turėčiau groti akordą šitai. A ir pridedu mažiuką. Bet vėlgi, jei mažiukas pirštas mūsų neklauso ketvirtas ir nelabai patogu,
Šiuo atveju vėlgi ketvirtos stygos aš nenaudoju dešinį ranką, todėl užtenka, kad prispausčiau trečią stygą antram skirsnį, antrą stygą antram skirsnį ir trečiam skirsnį pirmą stygą. Tai C akordas antroje eilutėje pirmam takte. Toksai vienas sudėtingesnių šitame preliude jungimų. Aišku, galite, jeigu jungus patogiau, naudoti mažiuką pirštą. Ir tada kas? Toliau vėl D akordas. Vėl naudojame vietoj trečio piršto ketvirtą. Tada matote parašyta vėl truputį keistai, akordas C ir slešas G. Ką tai reiškia? Kad mes naudojame akordą C, bet bosas yra pakeistas ir vietoj do natos spaudžiu man šeštos stygos trečiam skirsnį sol natą. Vėlgi galime antro piršto nespausti, kadangi ketvirtą stygą nenaudojimo. G7, užtenka tik tai pirmą pirštą, nuleisti ant pirmos stygos. Labai patogu sujungti. Matote? Pirštas trečias pasilieka vietoje ant šeštos stygos trečiame skirsnyje, o pirmas pirštas nuo antros stygos persikelia į pirmą. Ir vietoj C su bosu G. Visas keturias stygas kartu užgaunam. Pirmas tris ir boso. Stengiamės rankos nekelti į viršų, neplėšyti stygų. Viršo, štai nyštys. Atsiranda toks kaip aguado kryžius, vadinamas. Jisai prisiglaudžia prie visų pirštų. Taigi toks klasikinis karulio preliudas. Jis yra, kaip matote, ne tik visai gražus pagroti, nesunkus, bet labai naudingas, kadangi išmoksite paprastus akordus, sujungti ir šiek tiek kitaip naujų keletą akordų. Sėkmės! Jei dar nemokite groti gitarą ir norėtumėte išmokti, patobulinti savo turimas žinias, apačioje matysite nuorodą, kur galite pasirinkti nuotolinius mokymus, interaktyvią knygą įsigyti ar individualias pamokas.